Norėkite pasveikinti šį sekmadienio vakarą įsijungę antrosios Lietuvos religijos pamaldų tiesioginę transliaciją iš ežerų krašto. Čia Utenoje daugia funkcionavimo. Utenos Juventusas daugiausiai klystanti lygos komanda. Čia sužaidžia. Markučius priima iš už galinės linijos gražintą kamuolį. Graži verpsta, metimas kairę ranką ir Mindaugas Kupšas. Netiksliai atakuoja iš toli, tačiau antrąjį šansą susikūrė Žalgiris ir Marius Grigonis lygina rezultatą. Koks švarus atrimas 4 taškų persvara. Geras Jakubaičio perdavimas ir čia Martino Gebel atakai ir žalgiriečiai, tačiau ta paskutinė atakoja. Žiūrės, greito, Braintas. 7 taškai, 18 naudingumo balų. O Lukas Lekavičius nori atsigriebti už tą nesėkmę. Kad ir kokį suolelį turėtų, nėra įmanoma visai kompensuoti tokias netektis. O čia ir dar vienas. Antrąjį kėlinį bandydamas padėti komandai apsiginti, ar pavyks jam tą padaryti? Ne. Būtent per Martyną Žvirblį. Tam tikrų žaidėjų pajėgumų stipresias antros klasės pusės. Nu, pirmąjį geriausių šio sezono BetSafe LKL žaidėjų. Irgi čia yra, tačiau šiuo atveju atvažiavęs labiau kaip sirgalius. O čia Rokas Jakubaitis iš viršaus. Taip, žaistų ir Martynas Gecevičius, bet kaip jau minėjau, oi, gražus perdavimas. Ketvirtį Utenos Juventus ir Rukauskas pasižiūri, kiek laiko liko. Ir metimas bus įskaitytas. Ir Paulius Jankūnas čia po Vasturijos. Varžovų derinį, Stevas Vasturijo, gražus, atletiškas metimas. Stelė. Karolis Lukošiūnas, pagalos, ta tinklelio vidinė pusė. Kalbėjome apie dviženklę, tai atsiprašau apie dvigubą savaitę, ta dvigubą savaitę. Vasturija. Na štai, 100 taškas, kurį pelno Stevas Vasturijos. Rungtynių sužaidusių krepšininkų lygos istorijoje. Marekas Blaževičius iš viršaus. Žinoti nepavyksta, 28 taškų skirtumas ir dar vienas Brainto Crawfordo. Tėti štai dabar jau Žalgiris aiškiai parodo, jog savo darbą, visą darbą jie šiandien kameroje dar padarė. Sveikinasi ir dėkoja vieni kitiems abiejų komandų krepšininkai už rungtynės. Nebuvo jose intrigos įskirtumas.